tas teslepas yra kitoks tuom, kad sugalvojau atsivežti savo daugiau nei 3, jo, beveik 4 metus stovėjusią mašiną garaže. Jaučiasi jos tas stovėjimas, jinai pakankamai daug visokių ožiukų rodo, bet šiandien jau visą dieną važiavo. Tik tiek, kad kažkaip ratai kartais pabėga suvedimas savaime. Tai tokių vaikiškų problemų likę, bet manau, kad bent jau kol kas tai laiką labai gerą apturiu. Garažiai yra mūsų greitasis X-Trevo. Pernai metų šios trasos rekordininkas. Niekam kol kas to rekordo nepasisekė pamušti. Ką padarysi? Tik šiek tiek šiemet atvažiavom čia nepasiruošę. Pernai mes labai daug tam ruošėmės, labai daug buvome čia dienų praleidę. O šiandien mes esam šiemet čia pirmą kartą su automobiliu. Ir labai labai daug visokių nustatymų, kurie paklysta ir kurie mums dar iki galo nesigauna. Tai super greitų ir rekordinių ratų labai optimistiškai nesitikim. Bet jau gerai, jau gerai. Jau šiandien gavosi į galą pakankamai greitai su ją važiuoti. Viskas bus gerai. Vadinama studentiško gyvenimo. Kai palieki viską ne tai, kad paskutiniai minutei, bet ai, varžybose pasidarysim. Tai va, tai